Ryto komanda, prislėgta naujų mokesčių, savo gretose sugebėjo išlaikyti naudingiausią krepšininką Čaką Eitsoną. Nežinau, ar ką daugiau galiu pridurti. Sprendimas priklausė ne nuo manęs, o nuo klubo vadovo. Taip, aš buvau susipakavęs lagaminus ir pasirengęs išvykti. Dabar aišku, kad lieku ir tai yra gerai. Čaką Eitsoną įsigyti norėjo kitos Europos komandos. Ypač krepšininkų domėjosi Eurolygoje rungtyniaujantis Stambulo Fenerbahčė Ulkeris.